Trijų švietimo įstaigų vadovai iškviesti į Seimą pasiaiškinti, kodėl buhalterinės paslaugas perka iš švietimo ministrės vyro Evaldo Petrausko įmonės, nors jo vadovaujama bendrovė Ekotur viešai skelbia užsiimanti betono įrangos nuomą. Paaiškėjo, kad sutartys su Ekotur vis pratęsiamos net neieškant pigesnių variantų. Paskutinės sutartys yra pasirašyta 3 metams ir paslaugų kaina 3 metams. Yra 21 tūkstantis. Ministrės vyras įmonę įregistravo namuose, prie jų matyti statybinio inventoriaus. Bet ar Ekotur turi licenciją buhalterinėms paslaugoms? Pinigus mokančios švietimo įstaigos nesidomi. Paskutinėje apklausoje dalyvavo vienas dalyvis, nes tai yra mažos vertės pirkimas ir pagal viešųjų pirkimų įstatymą yra leidžiama pirkti iš vieno tiekėjo. Kai paskambinome telefonu, verslininkas Evaldas Petrauskas atsakė nieko nekomentuosiantis tol, kol tyrimo nebaigs vyriausioji tarnybinės etikos komisija. Aš neturėjau nei teisinių, nei teorinių galimybių įtakoti šiuos pirkimus, nes įstaigų pirkimų planų aš ir netvirtinu ir netgi nematau. Tyrimą dėl ministrės vyro verslo reikalų atlieka ir viešųjų pirkimų tarnyba. Anot tarnybos vadovės, sutartys su Petrausko įmonė kelia įtarimų. Šiek tiek yra, kaip čia pasakyti, tokių schemų. Turbūt yra patogus tokiam sutartim dirbti, bet teisiniam ginčiams iškilus ir konfliktų iškilus tarp tiekėjų ir perkančios organizacijos, turbūt teismui būtų labai sunku. Jos yra labai nekonkrečios, neaišku, ką turi padaryti tiekėjas, ir įkainiai, ir darbo pobūdis, konsultavimas iš namų, telefonu, skamba labai keistai. Opozicijos trauktis iš posto raginama švietimo ministrė sako pagrindo atsistatydinti nematanti. Aš dirbu savo darbą, mano vyras dirba savo darbą, UAB sandoriai neturi būti deklaruojami, ką numato įstatymas. Ačiū. Evaldas Petrauskas anksčiau sakė, nežinojęs, kad reikia pranešti žmonai apie dalyvavimą ministerijos įstaigų konkursuose. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius. Oi, koks tau dėmesys.